I want to introduce my wife, Sue, who's back here. Noriu pristatyti savo žmoną Siju And our good friends, Sam and Francis. ir gerus draugus Samą ir Francis. Sam is our missions coordinator in our church. Samas koordinuoja misijas mūsų bažnyčioje. So we live in America, in the state of Indiana. Mes gyvename Amerikoje, Indianos valstijoje. And our town is called Carmel. Ir miestas vadinasi Karmelis. And we are about 4 hours southeast of Chicago. Ir nuo Čikagos maždaug 4 valandos į pietryčius. How many of you know where Chicago is? Kiek iš jūsų žinote, kur Čikaga? America. Okay, so we're going to get started right away. Taigi tuojau pradėsime. And tonight and tomorrow we're going to talk a lot about marriage and parenting. Šiandieną ir rytoj daug kalbėsime apie santuoką ir apie tėvystę, vaikų auklėjimą. So our first lesson is called A Biblical View of Marriage. Pirmoji pamoka vadinasi biblinis požiūris į santuoką. Everybody have a lesson? Ar visi turi lapus? Anybody not have a lesson? Ar kas nors neturi lapų? Okay. In America, marriage has been attacked a lot in the last few years. Per paskutinius keliarius metus Amerikoje santuoka buvo puolama. Our main court, our Supreme Court, has declared homosexual marriage to be legal. Ir valstybinis pagrindinis teismas įteisino homoseksualų santuoką. So the whole institution of marriage has been degraded a lot recently. Taigi visa šeimos institucija jie degraduoja šiuo metu. But we're grateful that in the Bible, God tells us a lot of things about marriage that we need to know. Bet mes esame dėkingi, kad Biblijoje Dievas labai daug kalba apie santuoką, ką mums reikia žinoti. So tonight we're going to learn about what God says about marriage. Šiandieną išmoksime arba pažvelgsime, ką Dievas sako apie santuoką. And the purpose and goals He has for us in marriage. Ir kokius tikslus Dievas turi mums santuokoje. And we'll talk about some goals for marriage that are not biblical. Ir taip pat pakalbėsime apie kelis santuokos tikslus, kurie nėra bibliniai. Let's start with Roman numeral 1. Pradėkime nuo pirmojo skaičiaus, romėniško. So I hope you know from Genesis 2, the creation account, that God said marriage is very good. Aš tikiuosi mes žinome, ką Dievas pasakė pradžios knygoje, kad santuokoje yra labai gerai. You do know that God's marriage was God's idea, not man's idea. Ir santuoka buvo Dievo sumanymas, o ne žmogaus. And even though many people in society say marriage is outdated, God says marriage is good. Nors šiandieną daugelis žmonių visuomenėje sako, kad santuoka pasenęs reikalas, bet pats Dievas sako, kad tai yra labai nuostabu. In America, many people pervert marriage by living together before they're married. Amerikoje daug žmonių iškreipia tą sąvoką santuokos kartu gyvendami prieš santuoką. Or if marriage is hard or just not what you want anymore, people get divorces pretty easily. Arba žmonės labai lengvai skiriasi, kai susitinka, prieina pirmosius sunkumus, kad tai nėra taip jau paprasta. But again, we are thankful that in the Bible, God tells us what we need to know about marriage. Bet vėlgi mes labai dėkingi Dievui, kad Dievas labai aiškiai pasakė Biblijoje, ką mums reikia žinoti. So I've listed here 5 purposes for marriage. Santuokai aš išvardinau 5 tikslus. And this man is getting ready to practice these purposes. Ir šitas vyras praktikuos. Right? Where is she? Where's she? Yeah, there she is. Okay. All right. So, letter A. Raidelė A. We should always remember that everything we do should be done to the glory of God. Mes turime prisiminti, kad ką mes darome, turime daryti Dievo šlovei. Okay? And we do that in marriage by what has been written here under letter A. Ir mes darome tai santuokoje pagal rašto vietas, kurios yra parašytos. A lifelong companionship. Tai yra viso gyvenimo bendrystė. In a covenantal, committed, intimate relationship. Ir taip pat tai yra sąjunga
sąjungą ryšių. He needs to get this right because he's going to do this pretty soon, right? Ir reikia ir man tai išmokti. All right, so that is the way husbands and wives bring glory to God, by living in that kind of relationship. Taigi, taip gyvendami žmonės atneša šlovę Dievui. A second purpose in marriage, a very important one, Antras tikslas yra labai svarbus santuokoje. is to be a picture of Jesus' relationship to the church. Kad būtume paveikslas Kristaus ir bažnyčios. So Pastor August just finished preaching through the book of Ephesians, right? Pastorius Saulius neseniai užbaigė pamokslauti iš Efeziečiams laiško. And if you remember, Ephesians 5 talked a lot about husbands and wives. Ir jeigu atsimenate, Efeziečiams 5 skyrius daug moko apie vyrus ir žmonas. And in that chapter, he said a husband's relationship to his wife Ir tame skyriuje Paulius moko, kad vyro ryšiai arba draugystė su žmona is a picture of Christ's relationship to his church. yra paveikslas, koks ryšys yra tarp Kristaus ir bažnyčios. In the same way that Jesus is the head of the church, the husband is the head of the wife. Taip kaip Kristus yra bažnyčios galva, vyras yra šeimos galva. In the same way the wife is to submit to and respect her husband, the church is to submit to and respect Jesus. Ir taip pat žmona turi gerbti ir pasiduoti savo vyrui, kaip bažnyčia turi gerbti ir pasiduoti Kristui. So a major purpose of your marriage is to be a picture of what Christ and the church look like. Taigi, didžiausias tikslas tavo santuokos yra atspindėti tą paveikslą, koks yra ryšys tarp bažnyčios ir Kristaus. That helps us as we live out our roles as husbands and wives. Tai padeda mums įgyvendinti rolės santuokoje vyro ir žmonos. A third purpose of marriage is listed as letter C. Trečias tikslas. So we are created in the image of God, Mes esame sukurti pagal Dievo paveikslą. and in marriage we reflect the image of God to other people. Ir santuokoje mes kitiems atspindime tą Dievą. So that's another purpose for marriage. Tai yra dar vienas santuokos tikslas. A fourth purpose is to have and raise children. Ketvirtas tikslas yra susilaukti ir auginti vaikus. Now that should be Genesis 1, not 21. Ir čia turėtų būti pradžios pirmas skyrius, padaryta klaida. And you remember there that God told Adam and Eve to be fruitful and multiply. Ir prisimenate, Dievas pasakė Adomui ir Ievai būti vaisingais ir daugintis. Now that doesn't necessarily mean that if a couple has no children that they're sinning. Tai nebūtinai reiškia, kad jeigu pora arba šeima neturi vaikų, tai nereiškia, kad jie nusideda. But one purpose of marriage is to have children. Bet vienas iš santuokos tikslų yra turėti vaikų. A fifth purpose listed is letter E, Penktas tikslas. and that is to reduce the temptation to be immoral. Susilpninti pagundą gyventi amoraliai. So marriage is not a solution to lust, but it is a solution to immorality. Santuoka nėra sprendimas geidulių problemai, bet tai yra padeda išvengti amoralumo. And you read about that in 1 Corinthians 7:2. Apie tai skaitome 1 Korintiečiams 7:2. Anybody have any questions about these 5 purposes? Galbūt kas nors turi klausimą apie iš šių 5 tikslų. Okay. Let's go on to Roman numeral 3. Tai trečias didesnis punktas. But not only do we see some purposes for marriage, but once married, we see some goals for marriage. Ir matome ne tik tai tikslus, panašus žodžiai santuokai, bet ir bibliniai santuokos tikslai. Trečias punktas. So once we're married, a goal we should have is to bring glory to God in how we are married, how we do as married couples. Ir kai mes susituokime, mes turime turėti tikslus, kaip atnešti šlovę Dievui jau kaip pora. Another goal is found in Genesis 2. If you want to turn there, I'm going to turn there. Kitas tikslas yra pradžios antras skyrius. The well-known verse, Labai gerai žinoma eilutė. the last verse in Genesis 2. Antras skyrius paskutinė eilutė. It's at the end of the creation account. Tai yra po iš karto po sukūrimo. 2:24.
Antras skyrius 24 eilutė. Todėl vyras paliks savo tėvą bei motiną ir susijungs su savo žmona ir juodu taps vienu kūnu. So second to the last verse, not the last verse. Tai prieš paskutinė eilutė. So we see two things here that a husband and his wife should do. The first one is the letter B. Taigi matome du dalykus, ką turėtų daryti vyras ir žmona. Pirmas dalykas. A man is to leave his father and mother. Yra parašytas, kad vyras turi palikti savo tėvą ir motiną. Now the primary meaning of that is not just physically moving away. Tai pirmiausia reiškia ne fiziškai atsitraukti arba atitraukti. But the main meaning is that there's a new authority structure in place when a man gets married. Bet tai reiškia, kad yra nauja struktūra ir nauji autoritetai po santuokos. And there are new priorities for the man once he's married. Ir kai vyras susituokia, yra nauji prioritetai. And I know that some of the practices associated with this are different in different cultures. Ir žinau, kad skirtingose kultūrose elgiamasi šiek tiek kitaip. But the idea of leaving parents is to no longer be dependent on them. Bet mintis palikti tėvus tai reiškia nebebūti priklausomais nuo tėvų. And no longer be under the parents' authority. Ir nebebūti po tėvų autoritetu. So that means the man and his wife are now their own authority structure. Tai reiškia, kad vyras ir žmona dabar patys yra atskiras autoritetas. And that's a demonstration that the relationship between husband and wife is permanent. Permanent, not temporary. Last forever. Ir tai parodo, kad ryšys ir santykiai tarp vyro ir žmonos yra amžini arba gyvenimai. But the relationship between parents and children is temporary. Bet santykiai tarp vaikų ir tėvų yra laikini. So how many of you here are parents? Go ahead. How many are parents? Kiek iš jūsų esate tėvai? So the relationship between you and your children is a temporary relationship. Taigi santykiai tarp jūsų ir jūsų vaikų yra laikini. But the relationship between you and your spouse is a permanent one. Bet santykiai tarp tavo ir tavo sutuoktinio yra amžini. So when your children grow up and get married, your temporary authority stops, changes. Kai jūsų vaikai susituoks, jūsų laikinas ryšys jūsų kaip autoriteto nustos būti. And your child and his or her spouse now become their own authority structure. Ir jūsų vaikas ir jos sužadėtinis taps atskiru autoritetu, atskiru vienetu. And it also means that the husband and wife are now top priority for one another. Ir taip pat tai reiškia, kad vyrui žmona ir žmonai vyras yra aukščiausias prioritetas. So those are some things that go along with leaving your parents. Tai yra tiesos, kurios įeina po eilute, kad vyras ir žmona paliks savo tėvus. Another thing listed in verse 24 Kitas dalykas paminėtas 24 eilutėje. is that the husband is to cleave to his wife. Kad žmogus susijungs su savo žmona. So that is the idea of weaving a life together. Tai reiškia gyventi gyvenimą kartu. And making each other their primary, most important human relationship. Ir savo santykiuose laikyti vienas kitą aukščiausiu. And another thing in verse 24, Dar vienas dalykas 24 eilutėje. which is a consequence of these other two things, result, Tai yra rezultatas prieš tai buvusių dviejų tiesų. is that the husband and wife are to become one flesh. Yra parašyta, kad vyras ir žmona taps vienu kūnu. Now that means a lot more than a physical relationship. Tai reiškia daug daugiau negu tik tai fiziniai santykiai. It does include a physical relationship, but not just that. Į tai įeina fiziniai santykiai, bet tai yra tik tai jie. So look at letter D. Tolesnis punktas. So a one flesh relationship is that of deep unity. Vieno kūno santykiai yra labai glaudus ryšys. Yeah, turn over to Hebrews chapter 13, please.
Hebrajams 13 skyrius. Hebrews 13:4 Hebrajams 13:4. talks about this as well. Tai būna visų gerbiama santuoka ir nesuteptas santuokos patalas, o ištvirkelius ir svetimautojus teis Dievas. So you see there an idea of a one flesh relationship. Taigi, matote čia, kad yra santykiai arba ryšys tarp vieno kūno. Marriage held in honor among all people, Tai gerbiama santuoka tarp visų. and the marriage bed not be defiled. Ir nesuteptas santuokos patalas. So those are some things that go into building what the Bible calls a one flesh relationship. Tai yra vieni iš kelių dalykų, kurie įeina, kad santuokoje yra tampama vieno kūno. So another goal of married people is found in letter E. Kitas santuokos tikslas yra prieš paskutinis punktas antram puslapį. So you can serve Christ and His church in some ways more effectively as a married couple. Kad tu su savo sutuoktiniu kai kuriais būdais gali tarnauti Kristui dar efektyviau. Now it is true that the Apostle Paul said that it is good to be single. Ir yra tiesa, ką apaštalas Paulius sakė, kad gera būti vienam. In 1 Corinthians 7, he talked about being able to give his whole life to Jesus because he was single. 1 Korintiečiams 7 skyriuje sakė, kad kai esi vienas, gali visą savo gyvenimą pašvęsti Kristui. So if you're an adult and you're single, it doesn't mean you're sinning. Jeigu tu esi suaugęs ir dar nesusituokęs, tai nereiškia, kad tu nusidedi. Or that you're a failure if you don't get married. Arba kad tau nesiseka kažkur, jeigu tu nesusituoki. Or if you're incomplete because you're not married. Arba kad tau kažko trūksta, jeigu tu neturi šeimos. So none of those things is true. Nei vienas iš tų dalykų nėra tiesa. But there are ways that a husband and wife can serve in a church that a single person cannot. Bet yra sričių, kur vyras ir žmona gali tarnauti bažnyčiai, kur nesusituokęs žmogus negali to padaryti. And a final goal that I'll mention is found in letter F. Ir paskutinis tikslas. One of my professors in graduate school said this. Vienas mano profesorių pasakė. He said, I never struggled with patience until I got married. Jis sakė, aš niekada neturėjau problemų su nekantrumu, iki kol nesusituokiau. So how many of you are married? Kiek iš jūsų susituokia? Raise your hand. Stu, my wife, raise your hand. There you go. So, is it true? Is it true that your spouse sometimes brings out the worst in you? Ar tiesa, kad jūsų sutuoktinis iškelia blogasias jūsų savybes? Raise your hand. Pakelkite ranką, jeigu tiesa. And why is that? Ir kodėl tai yra? Is just God mean? Ar Dievas yra šiurkštus? Did you make a bad choice? Ar tu pasirinkai padarai blogą sprendimą? Or do you believe that God in His sovereignty has put you in a relationship that helps you grow? Ar tu tiki, kad Dievas iš savo suverenumo pastatė į santykius, kur tu gali efektyviau augti? So as we go through a number of these lessons, we're going to talk about spiritual growth and talk about the inner man. Ir kai mes žvelgiame į šias paskaitas, mes žvelgsime į dvasinę augimą ir žmogaus vidų. And as you think about struggles in marriage, Ir kai mąstote apie problemas santuokoje, it is good for us to remember this goal. mums yra gera prisiminti šį tikslą, That the opportunities for spiritual growth that come from our marriage kad galimybės mūsų dvasiniam augimui, kurias mes turime santuokoje, are all under God's control, yra visos po Dievo valdžia. and they occur for our good. Ir jos yra skirtos mūsų geroviai. That's what Romans 8:28 tells us. Ir tai sako Romiečiams 8:28. All things work together for good to those who love God and are called according to His purpose. Visa išeina į gerą tiems, kurie myli Dievą ir yra pašaukti jo tikslu. Now that doesn't mean it's easy, Tai nereiškia, kad tai yra lengva, or it's always the most pleasant, arba kad tai visada malonu, because spiritual growth can be really hard work. nes dvasinis augimas gali būti
darbas. But I think it's really important for us to remember this is one of the things God does for us in marriage. Bet aš manau, kad labai svarbu prisiminti, vieną iš dalykų, ką Dievas daro mums santuokoje. Okay, any questions on those? Any of those? Galbūt yra klausimai iki šios vietos. And no fair scratching out letter F. Ir galite pasibraukti paskutinį taškiuką. Okay, let's go on to the last point. Ir žvelgime į paskutinį punktą. I don't know about here, but in America, a lot of people get married for the wrong reasons. Nežinau kaip čia Lietuvoje, bet Amerikoje daug žmonių susituokia su neteisingais motyvais. So we're going to go through some of those reasons, and you can think about maybe people you know who have done this. Ir kai išvelgsime į neteisingus motyvus santuokoje, galbūt mintise prisiminsite žmonės, kurie taip padarė. And maybe some of you have done this, have gotten married for some of these reasons. Galbūt kai kurie iš jūsų susituokia dėl kai kurių iš šitų neteisingų priežasčių. So if you have, I'm not trying to make you feel guilty. Jeigu jūs tai padarėte, aš nenoriu, kad jūs jaustumėtės kaltu. You should still stay married. Tau vis tiek reikia išlikti santuokoje. And realize that God loves you. Ir suprasti, kad Dievas tave myli. And His desire is for you to have a good marriage. Ir Dievas nori, kad tu turėtum gerą santuoką. But especially in America, and maybe here as well, these are some wrong reasons that many people get married. Bet ypatingai Amerikoje ir galbūt čia Lietuvoje šios yra dažniausiai pasitaikančios neteisingi motyvai santuokai. So a lot of people get married because they're looking for security. Daug žmonių susituokia, nes jie siekia saugumo. There are various kinds of security. Ir yra skirtingi saugumo tipai. I'm not talking about the kind where you lock your door at night. Aš nekalbu apie tai, kad reikia užsirakinti duris naktį. But I think this is especially a temptation for ladies. Bet aš galvoju, kad taip didesnis pagundimas arba sritis moterims. Many women think that if they can only get a man to take care of them, they'll have security. Daug moterių galvoja, jeigu tik ras vyrą, kuris rūpinsis, ji bus saugi. And I'm not saying that there should be no security in marriage. There should be. Ir aš nekalbu, kad santuokoje neturi būti saugumo, jo turi būti. But it's not a real good purpose to get married. Bet tai nėra pagrindinė, jeigu tai yra pagrindinis tikslas, tai yra blogas tikslas. And there are other kinds of security as well, financial security. Taip pat kitokie saugumai, finansinis saugumas. If you've struggled as a single person financially, jeigu yra problemų su finansais, kai tu esi vienas, and you meet someone who has money, ir tu sutinki asmenį, kuris turi pinigų, you might say to yourself, oh, if I marry them, I won't struggle financially anymore. Ir tu gali sakyti savo, jeigu susituoksiu su tuo žmogumi, nebeturėsiu problemų. And that could all be true. Ir tai gali būti tiesa. But it's not a great reason to get married. Bet tai nėra gera priežastis susituokti. Now another one is looking at a wrong view of love. Kitas yra neteisingas meilės supratimas. One of our sons, when he was younger, Vienas iš mano sūnų, kai jis buvo jaunesnis, said he wanted to get married because he wanted somebody to take care of him. Jis sakė, jis nori susituokti, nes reikia žmogaus, kuris jo pasirūpintų. So I told him, you're looking for another mom. Ir aš pasakiau jam, tu ieškai antros mamos, Not a wife. ne žmonos. But some people want to get married for all the benefits to them. Bet kai kurie žmonės nori susituokti dėl naudų savo. Basically being a person who wants to get rather than a person who wants to give. Ir tai yra žmogus, kuris nori gauti, o ne duoti. And there are many, many things you could fit in there that, emotional love, physical love, intellectual ideas, all different kinds of things. I should stop. You can translate that. Ir labai daug smulkesnių dalykų telpa po tuo neteisingų suvokimų, kad yra emocinė meilė, fizinė meilė ir daug kitų dalykų. And again, it doesn't mean that these components of love don't exist in your relationship. Ir tai nereiškia, kad šie meilės pasireiškimai neegzistuoja santuokoje. It's just that this is not
not a great reason to get married. Bet tai nėra gera priežastis susituokti. Okay, letter C. Trečias punktas. When you're married, sex is legal. Kai tu susituokė, galima santykiauti. And for some people, that's a good reason for them to get married. Ir kai kuriems žmonėms tai yra gera priežastis susituokti. And while sex will be legal, it's not a great reason to get married. Ir po santuokos įteisinti intimų santykiai, bet vien tai nėra gera priežastis. Letter D kind of goes along with letter A. Po to seka kitas punktas. But even if not security, just to have more money, be able to do things, buy things. Jeigu ne tik saugumas, galbūt priežastis yra turėti daugiau pinigų. For some people, having a lot of money is very, very important. Kai kuriems žmonėms turėti daug pinigų, kad galėtų įsigyti, ką nors labai yra svarbu. And it can be a great motivator for somebody to get married. Ir kai kuriems tai gali būti labai gera motivacija susituokti. But it is not a good reason to get married. Bet tai nėra gera priežastis susituokti. Other people want to get married because they can be higher in society after they're married. Dar vieni žmonės nori susituokti, kad visuomenės akise jo žiūrėtų aukščiau. For example, if you married someone from royalty, you would now be royalty. Pavyzdžiui, jeigu susituokė su garbesnės klasės žmogui, tada ir pats tampi aukštesnės klasės. In India, there's a caste system. Indijoje yra kastų sistema. So they can't marry outside their caste, so they can't be elevated in society, so to speak. Jie negali susituokti iš skirtingo lygio žmonių. In the area where we live, there is a professional football team. Ten, kur mes gyvename, yra profesionalų futbolo komanda. Not soccer, but this kind of football. Amerikietiškas futbolas arba regbis. And so sometimes women like to marry the football players because now they're on TV and they get the magazines and all that. Ir kartais merginos nori susituokti už garsių žaidėjų, kad pakliūti ar į televizorių, ar į žurnalą. Not a good reason to get married. Tai taip pat nėra gera priežastis susituokti. Okay, letter F. Sekantis punktas. Sometimes people are lazy, don't live their own life well by themselves. Kartais žmonės yra tingus ir nenori gyventi gyvenimo pagal save. And they want to find someone who will help them live life so they don't have to work so hard. Ir nori susirasti kokį nors žmogų, kas padėtų jiems, kad jiems taip stengtis nereikėtų. Our son sort of fit into this category also. Ir mūsų sūnus tilptų į šią kategoriją. In America, there's a phrase for a lady that's very attractive. Sometimes people call her a trophy wife. Amerikoje labai gražias merginas vadina trofėjų žmona arba žmona trofėjus. And so some guys go looking for a trophy wife because that's the kind of woman they want to have with them. Ir kartais vaikinai siekia gauti tokią merginą, kad jie su savimi turėtų trofėjų. And they think if they get a trophy wife, they're special. Ir jie galvoja, jeigu jie turės tą trofėjų, jie bus ypatingi. So it's okay to have a trophy wife. I have one. Yra gerai turėti žmoną trofėją ir aš turiu. But it's not, and he's going to have one. Okay? But it's not a good reason to get married. Bet jeigu tai yra vienintelė priežastis, tai nėra gera priežastis santuokai. Now, I have a friend in northeast of the United States. Aš turiu šiaurės rytuose draugą Amerikoje. Who said to a young man who was about 30, Ir jis pasakė tokius žodžius vienam jaunam žmogui apie 30 metų. you need to get married and get on with your life. Tau reikia susituokti ir susitvarkyti gyvenimą. But the man already was on with his life. Bet žmogus jau tvarkėsi savo gyvenimą. He did not have to get married to be complete or to go on with his life. Ir jam nereikėjo susituokti, kad jo gyvenimas būtų pilnavertis. But he was being pressured to get married. Bet tam žmogui buvo daromas spaudimas.
Because the idea was if you weren't married, there must be something wrong with you, and that's not true. Ir komunikuojama tokia mintis buvo, jeigu tu nesusituokęs, kažkas blogai su tavimi. But many people feel pressure from parents and other people to get married. Bet daug žmonių jaučia spaudimą iš tėvų ir iš aplinkinių susituokti. And that's not a good reason to get married. Ir tai nėra gera priežastis santuokai. Now, I want to stop here for a minute and just say something to you. Ir trumpai sustokime. If some of you have gotten married because of these reasons, Jeigu kas nors iš jūsų susitokėte dėl vienos iš šių priežasčių, I'm not trying to make you feel bad. aš nenoriu, kad tu jaustumės blogai. I'm not trying to say you made a stupid decision. Aš nenoriu pasakyti, kad tu padarei kvailą sprendimą. But the idea is that we can help one another. Bet tikslas yra, kad mes galėtume vienas kitam padėti. So you talk to Arunas on the break. Per pertrauką pakalbėkite su Arūnu. You make sure he's not doing one of these. Ir Right? įsitikinkite, Not kad doing one of these. sprendimas nėra paremtas vienu iš šių punktų. So think of the positive influence you can have on a person who's thinking about getting married. Pagalvokite, kokią teigiamą įtaką galite padaryti žmogui, kuris mąsto apie santuoką. You can help them think through why a person should get married, and why they should not get married. Jūs galite padėti mąstyti, kodėl žmogus turi susituokti arba judėti link santuokos ir kodėl ne. You didn't know I was going to pick one, did you? Okay, letter I. Kitas punktas. Similar to letter A. Similar, did you say that one? Panašiai kaip prieš paskutinis. But I've known people who were in their late 20s, 30s, 40s, who weren't married. Aš pažįstu žmonės, kurie buvo ir 30-40 metų. And people would say unkind things to them. Ir tie žmonės buvo nesusituokę, o kiti labai negražius dalykus kalbėdavo apie juos. Like, what's wrong with you? Pavyzdžiui, kas su tavimi blogai? Or are you too picky? Ar tu per daug išrankus? Or things like that are hurtful. Ir arba panašius dalykus, kurie skaudina. We need to recognize that God has singleness in mind for some people. Mes turime prisiminti, kad Dievas turi vienatvę arba gyventi nesusituokusio suplanavęs kai kuriems žmonėms. So I have a friend named Steve in our church. Bažnyčioje turiu draugą vardu Steve'as. And one of his wife's sister was about 40 and single. Ir viena iš jo žmonos sesių buvo apie 40 ir vis dar nesusituokus. And I asked him about her one time. I'd never met her. Aš niekada tos sesės nesutikau, bet paklausiau kažkada apie ją. And he said she's very particular. Ir to draugo paklausiau ir jis sakė, ji yra labai konkreti. And she did meet a man and get married. Ir jie nesutiko vyro, su kurio susituokė. And my friend Steve said she got a great Christian man. My friend said she got a great Christian man. Ir jie iki to laiko laukė, buvo konkreti ir pagaliau jie sutiko labai gerą krikščionį vyrą. So let's make sure we don't pressure people who are single, pressure them to get married. Taigi įsitikinkime, kad mes nedarome spaudimo žmonėms, kurie nėra susituokę. Okay, letter J. Toliau. Similar to letter C in some ways. Panašus į prieš tai buvusias tiesas, pas mus nėra numeracijų. But some center their desire to get married around sex. Bet kai kurie į santuoką žiūri kaip į tą dalyką, kuris koncentruotas į seksą. And they're primarily interested in the benefits of sex to them. Ir pirmiausia, jie susidomėję, kokią naudą seksas gali atnešti jiems. And while sexual fulfillment in marriage is God's plan, Ir seksualinis pasitenkinimas yra Dievo tikslas. that is not a primary goal for getting married. Bet tai yra pirminis tikslas santuokai. And there could be all other kinds of fulfillment people look for in getting married as well. Ir gali būti daug kitų tikslų arba pasitenkinimų, ko žmonės ieško eidami į santuoką. Now I want to say again, in a room this size, there are probably some of you who have
said, oh, this is kind of why I got married. Ir kai kurie iš jūsų galbūt mintise pritarėte, kad tai yra viena iš priežasčių arba kitos, kodėl aš susituokiau. So again, I don't want to make you feel bad, Taigi dar kartą aš nenoriu, kad tu blogai jaustumėjai, but think about opportunities you may have to speak to other people. bet pagalvok apie galimybės, kurias tu turėsi kalbėdamasis su kitais žmonėmis. Or if you have children, think of how you can speak to your younger children Arba jeigu tu turi vaikų, kaip tu galėsi su jais kalbėti. and help them to find their security in Christ, Ir padėti jiems turėti saugumą Kristuje. help them not to have a love for money that is too large, Neturėti jiems didelės meilės pinigams. help them to realize their identity is found in Jesus, not in their status in society. Padėti jiems suprasti, kad pilnatvę arba vertę jie turi rasti Kristuje, o ne pripažinime iš visuomenės. Help them be able to think through any questions they get about why they're not married when they get older. Padėti jiems, jeigu jie nesusituoks jauni, padėti atsakyti į taip pat ir tuos klausimus. And help them learn how to be people who like to give and not just receive. Ir padėti jiems būti žmonėmis, kurie nori duoda, o ne tik tai ima. So that's one of the ways you can take a list like this and make it useful for you now. Taigi tai yra viena iš būdų, kaip tu gali panaudoti šią medžiagą. Any comments or questions on those? Galbūt turite klausimą arba komentarą. Everybody good? Viskas ok? Audrey, or 5 minutes early, can we take 20 minutes and come back 5 minutes early? The last lesson is, this next lesson is longer, so we're on time. Dabar padarysime 20 minučių pertrauką ir sugrįšime šiek tiek anksčiau.